За беспокойство. Я поклонник вашего таланта. Сам я живу в Питере. Будет возможность, приезжайте, пожалуйста. Вот вам подарок от корабельного доктора Балу. Аркадия Геннадьевича. Найдете время, почитайте. Это мои сказки. Kaip gera buvo skaityti Jūrai ošiant tokią išgrynintą poeziją. Taip pat plėšė nuo buities smulkmeniškumo. Puikią knygą parašei. Ir taip visi begėdiškai apie ją tyli. Сосед, налей 100 грамм. Paroda nuostabi buvo. Man labai patiko. Vo. Я ведь знаю, что у тебя есть, хотя ты завязал. Ничего нет, Володя. Вчера все друзья выпили. Kodėl jūsų paveikslus taip veža į užsienį? Ką žinau. Veža, kad patinka. Ir man patinka. Ir mano žmonai patinka. Mes turime informacijos, kad kur jie užsakė jums ištapyti angelų bažnyčią? A? Susitarkim taip. Nedarykite šito. Tarp kitko, dar turiu vieną prašymą. Tadulį. Tadulį. Sūnelė, einam iš čia. Einam iš čia greičiau. Babytė mūsų laukia. Tai mano žmona. Aš žinau, kad jūs labai gerai tapote jaunų moterų portretus. Graži moteris. Aš tapau iš natūros. Tapysite iš nuotraukos. Mes turime informacijos, kad jūs dažnai dulkinate savo modelius. Trumpai taip. Jūs man portretą, o aš į viską žiūrėsiu pro pirštus. Sutariam? Ваши документы. Пройдемте к машине. А в чем дело? Вопросы задаю я.
Kirsten. Mama, labas. Čia mes. Saliutė. Na, vis viena ir viena. Saliutė. O kur Jakubas? Na, kaip visada, žuvauja. A. Na, koks tu didelis užaugai, tikras milžinas. Atvežiu jums tadulį. Tadulį. Paliksiu kuriam laikui, jeigu nieko. Gerai, gerai, Saliutė. Nebegaliu mamą mieste išmaitinti. Taip, taip, sunku, vaikeli. Sunku. Niekas nebenori darbą priimti, pati žinai, dėl taip, Simono. Taip, žinau, žinau. Žinau. Mama. Gerai, gerai. Gerai, kad atvažiavot. Gerai, gerai, vaikeli. Tadulį. Mažulį. Nebijok, tadulį. Viskas bus gerai. Aš niekam neleisiu tavęs skriausti. Gerai, tadulį? Gerai. Na. Kelkis, tadulį. Eisime žvejoti. Na, pakarto, ką pasakiau. Dvasiškas tėvelį, Jokūbės sunti, dvasiškam dėdį ir dvasiškai gaspadinį ir... Ką tu čia tausi? Ar aš sakiau, kad gaspadinį? Viešpatė, ir dar dvasiškai. Durniau, klausyk dar sykį. Dvasiškas tėvelį, dėdė Jokūbas sunti, dvasiškajam tėvelį ir gaspadinį. Fū, susimaišiau. Na, pakartok dar sykį. Da, aš dėdė pakartosiu. Tik ne dabar aš kunigėliu viską pasakysiu. Pamatysit, kad nesuklysiu. Aš dėdė jau einu. Eik, tadulį. Kol nueisiu, tai ir sutems. Eik, tadulį. Dvasiškas tėvelis. Jokūbas siunčia dvasiškam. Dėdį ir dvasiškai gaspadinį žuvies. Dvasiškas tėvelį, dvasiškas tėvelį, dvasiškas tėvelį. Dvasiškas tėvelį. Jokūbas siunč dvasiškam dėdį ir dvasiškai gaspadinį žuvies. Dvasiškas tėvelį. Jokūbas siunč Dvasiškas tėvelį, dvasiškas tėvelį, aš jūsų visur ieškojau. Dvasiškas tėvelį, dėdė Jokūbas gaspadinį dvasiškam žuvų ir du ungurius.
Vaikeli, dėl tokių niekų mane trukdai. Reikėjo atiduoti gospodiniai. Dvasiškas tėvelis, dėdė. Gerai, gerai. Padėkok dėdė Jokūbui. Ir dar pasakyk, kad trečiadienį ateitų į kleboniją. Turiu jam darbelį. Dabar tau saldainiukų. Ačiū, dvasiškas tėveli. Ačiū. Pasakysiu, neužmirš, ateis, jei nebus girtas. Gerai, vaikeli, dabar nunesk žuvį gaspadiniai ir bėk namo. Bėk greičiau, kol dar nesutemo. Ačiū, dvasiškas tėveli. Bėgu, dvasiškas tėveli. Jūs mane kvietėte? Taip, dvasiškas tėve. Bet aš kviečiau jūs savo mintyse. Aš tas pastadulis, dvasiškas tėve, kurį dėdė Jokūbas siūsdavo pas jūs su žuvimi. Jūs man dažnai už tai duodavo saldainį. Aš nugyvenau ilgą ir nuodėmingą gyvenimą. Daug kentėjau ir kitus kankinau. Mano visoms nuodėmėms aprašyti už neužtektų ir jaučio odos. Artimieji, kuriems nusidėjau, atleido mano nuodėmės. Bet ne viską galima atleisti. Dvasiškas tėve, kokią man bausmę skirsite už paskutinę nuodėmę? Išpažinkite savo nuodėmę. Piešiau paveikslus švento rašto temomis ir pardavinėjau tiems, kurie važiavo į pažadėtąją žemę. Jie neblogai mokėjo. Aš tada nieko nesupratau. Bet viena vienuolė man viską paaiškino, atvėrė man akis. Žydai netikė nutapytų dievų. Jie pirko ne šventųjų paveikslus, o prekė, kurią greičiausiai parduos. O gal jau ir pardavė? Vienuolė tvirtino, pardavė sakralinius paveikslus, aš nusidėjau. Aš jaučiu tą nuodėmę. Leonardas da Vinčis irgi tapė šventus paveikslus, už kuriuos jam mokėjo. O jūsų paveikslai kokiu nors būdu nesityčiaja iš Dievo? O ne. Aš stengiausi kiek galėdamas. Aš norėjau, kad mano paveikslai skleistų Evangelijos tiesą ir viltį. Na, jeigu jūs tikėjote tuo, ką piešėte, tai nesvarbu, kokiose rankose paveikslai. Nuodėmės aš nematau. O jeigu jau atėjote, sukalbėkite tris sveiką Mariją. Sveika Marija, malonės pilnoji. Sveika Marija, malonės pilnoji. Viešpats su tavimi. Viešpats su tavimi. Tu pagirta tarp moterų. Tu pagirta tarp moterų. Ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina. Šventoji Marija, Dievo motina. Melskis už mūsų nusidėjėlius dabar. Dabar ir mūsų mirties valandoje. Amen. Amen. Dar pakentėk. Babyt, skauda. Skauda. Va, va, žiūrėk. Va, mažulį, švarutis esi, tadulį, jokių utėlių tavo galvoje nėra. Gerai. Jau ir nėra utėlių. Matai, nėra. O čia, mažytė tokia. Ale tie bebrai. Rūpkės vis tinklus grasko. Taisyk ir taisyk. Matyt, kitoje pusėje reiksta. Švenčiausia Marija,
Mažulė mano vaikelis, mano mažylis, pa-pa-pa-pa-pa, zuikis vaikalingavo ir Marija. Ar nori paklausyt? Noriu, vaikeli, noriu. Kur čia nenorėsi? Matau, babyt, kaip tu danguje ant debesies sėdi. Tiesiai ties mūsų ąžuolų. Ir tavo mašinikė prie tavęs. Aš klausiu, kam babytų juodą suknę siuvi? Kad manęs naktį niekas nematytų, sakai. Nusigandau, babyt, ir klausiu, ir aš nematyčiau. Tu mane iš perlų karolių pažinsi, ir parodai ranką žemyn. Pažiūriu žemyn, visi verkia, o ašvarus perlais virsta. Visi gėda, ir Zabielkutė, ir dėdė Jokūbas, ir mama iš miesto atvažiavus, net tėvelis į Sibirą sugrįžęs. Pasilenkiu, bet tų perlų nuo debesies nepasiekiu. Dar labiau lenkiuos, jau renku ir nuslystu nuo debesies. Krentu ir reikiu, babyt, gelbėk! Ir pabundu. Na ir gražus mano sapnis. Tu toks geras berniukas. Už tai tavo angeliukai tokius gražius sapnelius siunčia. Taduli, einame žvejot! Negaliu, ošką ganau. Pasėmiau lašinių, galėsim iki nakties žvejot. Kastuli? Kastuli? Tavegi žaibas nutrenkė prieš 40 metų. Taduli! Einame žvejot! Taduli, einame žvejot! Kastuli, palauk, aš tik paimsiu sliekų maišelį ir eisim, palauk manęs. Tik nelipk ant akmens. Atleisk, Kastuli, būčiau tada ėjęs kartu. Nebūčiau tau leidęs stotis ant akmens. Oi, kaip gerai, kad atvažiavot, neužsirūkot. Tai rūkiškai, kai surūkot keliom. Adatą sapnuodavau, rodos, veri ir niekaip neįveri. O siūlą, rodos, paimu ploniausią voratinklį ir niekaip negaliu išlaikyti. Žinai, teta, su nugrubusiais pirštais. Nieko, atšils rankutės, siūlas pats įsidars į adatą. O žinai, teta, ruseliai geri žmonės. Geresnys įkiais ir už mūsiškius. Būdavo, klausė, vai nemci? Pranciškus sako, ne, mūsų nemci, mūsų lietuviai. Vinių, pjaukla, kirvi dovanoja, sako, ustraivai. Gal dar palašėlį kaimė. Kaip užsibė doma. Ruseliams labai patiko mūsų lietuviškos giesmės. Būdavo, ateidavo ir prašo, pridyti pas mus vėčeram, mai paslušėjom vašį krasyvąją piesinį. Iš kur jiems žinoti, kad tai ne dainas, o mūsų giesmės, šventos giesmės? Pasakok. Nežinau, ką ir be pasakoti. Pasakok, Pranciškau, apie pacus papasakok. Tegu velnės tuos pacus. Žiūrėk, Jokūbai, gal nereikėtų vaikui tokių baisybių klausytis.
Dėdė Pranciško, aš nieko nebijau. Nei pacų, nei meškų. Na, kaip žinai. Tai toks Petras iš Vilkaviškio ir sako. Vyrai. Arba mes tos pacus. Arba tie pacai mus. Vyrai, darom spastus ir po pacų. Žinai, Jokubai, viską užmiršiu. Bet tos marvės ir tų pacų niekados. Bjaurybės. Didesni už šunis, riebesni už kiaulės. Tai vis nuo mūsų pajokų buvo. Iš rankų katiliukai išlūpdavo. Vakare palaukim, kol pasai iš urvų išlindo. Greitai skudrais užkamšiom skilės. Taip ir liko pacai barake. Negali atgal į urvus sulysti. Petras sako. Vyrai, laikykitės. O pats su kalvio replėm. Cap pats už uodegos ir neša į pečių. Vask, kurią žmonas papjovė, sako, chlopcai, tą giminatą gadam. Petras pats laiko toli nuo veido. Prinešė prie krosnės. Patsas visai pasiuto. Taikusi savo uodegą nukasti. Petras prinešė ir... Ir įmėtė pacą į krosnį. Ir nėra paco. Taip ir du barbėjo. Prakeiktieji pacai pragarė. Pranciško. Juk sakiau, neskubėk, pailsėk. Kur tau šitokia litanija apie pats susipusę plakčią? Nieko nepakeisi, Zabilku. Viskas dievo valiu, viskas dievo valiu, Zabilku. Amžinatilsi duok mirusiems viešpatį ir amžinoji šviesa jiems ta šviesa. David, pačias. Ой, дадули! Трауги, дадули! Дадули! Ленка! Иисус Мария, трауги твоика! Твоика трауги! На башне, плачь, на башне, дадуша! Пронегели сауго! Traukit, sveika, Marija, dangaus karalienė. Viešpats su tavimi, Jėva Marija. Aš matau tavo akis. Toli nepasiekiamai gelmiai. Rusenančias žvakutes, kurios apšvieti mane, suklūpusi prie tavo mirties patalėlio. Sveika, Marija, malonės pilna. Sveika, Marija, malonės pilna. Mes tau norim paukoti savo darbus ir mintis. Mes tau norim atiduoti savo sielas ir širdys. Kaip gera Marija, tėliais vakarais suklup prie šaltorių papuošta žiedais. Vaikeli, mano, tadulė. Mama, tu atvažiavai manęs pasiimti? Ne.
Dar neatėjo laikas. Koks laikas? Toks, Dadulė. Bet mes namo važiuosime kartu? Ne. Tu gyveni pas dėdę Jokūbą ir babytę Jėvą Mariją. Esi sotus, aprengtas. Ir dar, Dadulė, tu turi sulaukti tėvelio. O tu ar tėvelio lauki? Сиротеля, побудь, Тадули. Тадули, изгерк шилто пьянялю, то я пать посвейкси. Бабич, не мей стошку спел. Герай, герай, бус, изгерк. Не мой, рушку спел, не мей, не мой. Дадули, эйна не жвеет! На, матай, вайкели, ириш гири. Tadėlį, tadėlį, tu esi negeras vaikas. Neduodi žmogui valgyti. Dar nėra dienos metas, tu man veži savo turtą. Kaip tu toks mažas nebijai? Miške gali šaukti. Ką tai Jokūbas sakys? Ir jai. Ašov, ašov. Rodik tą savo tvorą. Dešimt kilogramų, aštuoni kilogramai. Keturi rublį, keturi pašto ženklus. Gerai, Ašov? Ašov. Na ir ješefti. Kad tu virksi už tos pinigus. Jūs atėjote man dėžutę? Senas Dovydas, Rozenbergas, neužmiršo tą dalį prašymą. Aš to parodysiu tą stebuklą. Kaip čia mano palūsis, čia, labai brangus daiktas, Dovydas. Aš jums kaulai sumokysiu. Senas žydas Dovydas Rozenbergas tiki Tadėliu. Ačiū. Ašov. Senas žydas Rozenbergas
Ateikite dėliu, prašau, prašau. Tavo plaukai kvepia muilu. Brangieji, pirmus metus vargau, bet dabar jau gerai. Dirbu prie elnio odos. Brangieji, pirmus metus vargau, bet dabar jau gerai. Dirbu prie elnio odos. O padaryti reikia vos porą piniginių ir keletą sunkių lagerio viršininkų boboms. Tad sutaupom daug odos, kurią iškeičiu į pajokus. Kaip jūs ten be manęs gyvenat, kaip motinos Jėvos sveikata. Kitą kartą parašysiu daugiau. Jūsų tėvas, brolis ir sūnus Simonas. Babyt, o apie mane nieko tėvulis nerašo? Kitą kartą, Tadulį. Parašys kitą kartą. Thank you.
išeina. Nuodėmė, negerai. Geras tu. Geras. Geras tu, Jokūbai. Bet kam čia reikalinga tau tokia kupruota? Man tavęs reikia sapalkūt. Vaikas nemiega. Дули. Eisime žvejoti. Upė lena vaikeli kaip 10 nemunų. Tai mes su dėde Vincu prisimeni vinių parduotuvę prie turgaus laikė. Pasimam ilgą virvę, didžiulį kablį, ant jo užneriam barake sugautą žiūrkę. Rypelę geriau pelį ir paleidžiam su tokiu parom, tokiu sibiriaku įtaisu. Чиба, чиба, чибуте, чибуте, чиба, чиба, чибуте, чиба. О, чиба, чибуте, геруте, чибуте, геруте, Скандал. Дедули, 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 нелайме, изгрива, дома за Розенберга, ангалос, дедули, дедули. Дедули, ачка. Тадай. Дедули. Эй. Kartą tu man papasakosi, gerai, mažyti, gerai, gerai, gerai. Sunelį, sunelį mano, nemirk, gerai? Viešpatie, ką aš tėvui pasakysiu? Aš nemirsiu. Laikykis, Tadulį, laikykis, rytoj plauksime žvejoti. Tu, Tadulė, geras vaikas, kada senas žydas duontas numirs, tu jam pagrok šitą armonikėlę. Ašuf? Ne.
Бабит. Аж мой на бабинг мне. Сунгель. Сейка, Мария. Дадуль. Малоне сплна. Сейка, Мария. Є дивикас. Сесуте? Сесуте, дарікіт канорс, доктора квєскіт. Подєкіт. Сокарис, суклуб прие шалторю по пошта житис, гедоти и гесмес, и сюсти молдес, и тави ранкас. Брангеев, бьев проситарти, бет барако вишненькас карта пасаки. Хочешь домой, хажаный мастер? Лятушки? Эйк на ло, один из мейстер. Мейстерит. Тілею ніяко не сакев, тільки отав, як ще ти слік мішко уага, а ти трупа на шонковлю і накрито жебін. Довгів ніяко не бі ютав, нугрівав ан жемес без самоніс. По треча діна ніну і дарба гулю ан гулту, поки ти каліній маїсто отнеша. Гулю і дребу, кад не намірчив. Laisvės nesulaukęs, bet tikiu jūsų maldomis ir viešpatės gailestingumu. Bijau prasitarti, bet galo. Juk turi būti žemėje teisybė. Jūsų tėvas Simonas. Brangiai. Visus apkabinu ir bučiuoju. Žinau, kad maldomis parašote mano laisvės. Ypač mama, Dieva Marija. Nes jos maldas tikrai turėtų Dievo ausį pasiekti. Gal ir apsaugoti. Visagalis galbūt neleis išvežti už barako tvoros. Vilkų ir lapio vakarienį. Neteisybė, kad viltis durnių motina. Viltis tarsi pats Dievas. Be jos tikrai visi čia prapultume. Jūsų tėvas... Vyras ir sūnus Simonas. Išsisupus plačiai. Išsisupus. Plačiai. Vakarų. Vilnimis. Man. Krūtinė. Tylos klasė. Krūtinė. Užliek savo žaltą. Užliek. Užliek savo šaltą. Šaltą. Banga. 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 Tylos. Įsisupus plačiai vakarų Vilnimis, man krūtinė užliek savo šaltą bangą. Užteks tadai. Nuo rytojaus visas pamokas galėsi atsakinėti raštu. Sėskis. Tadai! Duok, tadai, žmogi, duok! Išėkite iš klasės! Abu! Tadai, tu? Neįdėt. Eik, dar pažaisikime.
Tai ką, tėdulį? Mamytė vėl neįsileidžia. Nepergyvink. Galėsi pas mane pernakvoti. Ne, ačiū. Aš palauksiu. Kaip nori. Kaip nori. Tak, draguša. Emilija? Taip. Mano Tadas. Emilija, eik namo. Mieloji, taip trokštu pasiimti tave ir iškeliauti į tolimą vaikystę. Skurčia, alkama, bet šventa. Likimas žinojo, ką daro. Lik tyčia, retkarčiai suvesdamas, mergaitį ir berniuką. Tuos du vienas kitam skirtus žmogelius. Emilija, brangioji, viskas buvo skirta mūsų suartėjimui. Bet aš neprisimenu, kad vakaro prieblandoje nors kartą būčiau užuodęs tavo nosinaitės kvapą. Matyti jo didenybę likimas nenorėjo mūsų per anksti gundyti. Gundimams jis buvo parinkęs vežikų ir šunlupių dukras. Kodėl likimas vakarais mūsų išskirdavo? Kodėl man liepdavo gultis ant šunlupio dukters Vandos, o tau sėstis prie fortepijono? Gal jau tada jis buvo numatęs, kad tau reikės mane gelbėti? Ištiesti man ranką, reiks traukti iš landynių pragaro, padėti nusimazgoti vėmalus ir mėšlą. Matyt, taip ir bus. Там Беломор-канал. Там Беломор-канал.
Sėsk, vandačka. Pasivažinėsim. Мать, Роза, ты еще лежишь? Вытряхивайся скорее. Твое время истекло. Мой час пришел. У бухгалтера обеденный перерыв кончается. Перебьешься. Какое смотри, говно? Какого парня подцепила. Пьете? М? Эх, Роза, Роза. Так я пуля прищит, это бухгалтер приплелся. Чтоб ты без меня делала, да ты в зеркало на себя погляди. Ладно, бухгалтер обслужу, твоим займусь. Молодым везде дорога. Ладно, тебе могу уступить. Мой клиент уплатил. Ты думаешь, мой красавчик уплатить не может? Не платит за баб. Хорош болтать, давай, вали отсюда. Ой, ты своей молодостью не хвались, сука, неблагодарная. Ах ты, Рита, ты без меня бы уже давно покатался. Дай закурить, а? Без двух вещей прожить я не могу. Без милого болит мое сердечко. Без любви. Анжи? Курман, дочка. Нейке? Что с бухгалтером делать? Чего, чего? Тейп. Замочить. Босс. Приела, мать. Вышка. Замочить. Совсем. Расквитала тонкий вялый круж. Ручья мечку с тейпленки. Gerai dainuoji. O žvėgti, tu moki? Gerai spėgi. Lūkai, pasakyk eilėraštį. Kai tik Hitleris atėjo, tai su buožėm susidėjo. Kai tik Hitleris atėjo, tai su buožėm susidėjo. Gerai, užteks. Emilija, prieik. Čia Emilija, iš mergų būdos. Emilija, atneši muziką ar patefoną. Gerai, o dabar jau galiu eiti? Eik. Atrodo, viskas bus gerai. Kalbimus iškabinkite visoje gatvėje. Vaidinimas vyks rytoj 6 valandą vakaro prie Turgaus. Dabar svarbiausia gerai pasiruošti. O pats vaidinimas yra vieni jokai. Tik reikės laiku pabėgti iš degančios dėžės. Supratot?
Угу. Лиси, мальчика посылер. Kodėl jis taip pasakė? Suirutė. Vaikai greičiau bręsta. O mūsų mieste tai baisūs dalykai dedasi.
Ne viena jauna mergiščia nežino, kokią bjaurį lygą savyje nešiojasi. Ta vadinamąją prancūzišką slogą. Tik jūs jau nesijaudinkit. Pagers vaistukų, įdursime į užpakalį adatėlę ir bus gerai. Вообще-то он хороший мальчик. Извините меня, пожалуйста. Ты зачем витрину разбил? У вас что, пацан, ненормальный? Может, его к врачу сводить? Справку, чтобы дали. А то ведь он сядет, я вам обещаю, он сядет, этот ваш прохвост. Может, мы как-нибудь договоримся, Валерий Трофимович? Трудно будет договориться. Есть свидетели. Ведь все за вас отвисит. Конечно, кое-что я могу, а свидетели эти, но это очень большое преступление. Садитесь, пожалуйста, садитесь. Он арестован. Я обязан отвезти его в участок и составить протокол. А за разбитое окно придется платить штраф. Tadai, nueik į parduotuvę duonos. Duonos yra. O aš sakau, duonos nėra. Кстати, а за квартирку-то за прошлый месяц вы мне не заплатили. Заплачу, Валерий Трофимович. Заплачу за все. Только вы успокойтесь. Иди во двор. Через часик придешь, тогда все решим. Эйк. Не губи, хозяин. Я без мужа ребенка ращу. Смотри, какие пироги, милые. Я вам приют дал? Дал.
Жалко, что ли? Пусть, думаю, живут. Смотри, что получается. Оказывается, твой мужик по 58-й сослан. Так. И сын у тебя хулиганом растет. Слухи пойдут. Мол, Валерий Трофимович прикрывает жену врага народа. Мой муж не виноват, это ошибка. Он вернется. Все так говорят, милая, все. А мне-то что делать? У меня должность. Должность такая. В оба смотреть. Вот так-то. Не пустить смарки, рейки еще дали пустить вельни. Герой, вот это чрев. Глинка, там у меня пришел дали рейки пустить, и вена скиля. Эй, кто? Цепмес, Глинка. Камбеломор канал. Камбеломор канал. Пирки деда попросил. Камбеломор канал. Кастен. Валерий Трофимович. Вот. Я бутылку принес. Да, но уже поздно. Ребенку спать пора. Пацан, идем во двор. Идем гулять, ну. Отпустите. Идем. Мы завтра поговорим. Спортом заниматься. Тихо. Уходите, я вас умоляю. Поговорить надо. Завтра поговорим. Какая баба. Прелесть. Не как надо, хорошо? Ну что подумает соседи? Все. Валерий Трофимович. Ты пойми, твоя жизнь — это моя жизнь. Уходите. Иди ко мне. Молчи! Валя, я ступил имя! Сволочь! Ты чего ошалела, баба? Кстати, суд идет. Вон отсюда! Помогите, занимаемый жил, плачет. Щось бучу, не аж сранкуся, я тікрай не буду сюди вже.
padai. Atsiprašau. Nu, kur 25 būtas? A koks senas? 16. Aš ten buvau, bet sako, kad ten nėra. Gal šitą bus? A, eina. Čia? Čia, čia. Vo. Vo, į viršų ir į dešimt. Šičia? O, jo, viršų ir dešimt. Aha. Tai aš. Tai dėkui labai. Neško. O viešpatė, Simonai. Paleido. Prieš laiką paleido. Načialnikas vieną rytą ateina ir sako. Sabiraisa, padėkati, damoj paėdėš. Simonai, kaip ilgai tavęs nebuvo. Nekalbėk, nekalbėk, nieko nekalbėk, aš viską žinau. Žinau, kaip be manęs jūs vargot. Kaip aš pasilgau. Ir tavęs, ir tavęs visų. Tudulis yra ten, aš nepažiūrės, toks didelis užaugo. O aš. Negalėjau vaiko išmaitinti. Nuvežiau į kaimą pas Jėvą Mariją. Mane užkas pienas, žuvis, vis vaikui. Geriau bus, tik jo nesulaikysi. Būdamas nuo majako nukrito. Kalba buvo praradęs. Žiūrėk, tai man. Dabar jau nieko, vis viena kita raidė tik įstringa. Žiūrėk. Simonai. Dėdulė. Ir vėl prasideda. Oi, saliutė, apsiramink. Vaikas, matai, per miegus klejoja. Aš jį nunešiu į lavelę. Argi. Vaikeli, tu visas drebi. Kokia pikta lyga? Įlindo į tavo kunelę, a? Na, nieko, nieko. Mes išvarysim. Aš nesirgu. Tėvulį, aš tavęs tik labai laukiu. Gerai, nesirgi. Todėl ir nukritau nuo majako. Aš grįžau tą dalį ir viskas bus gerai. Aš laukdavau. Aš laukiu tavęs, tėvulį. Och, sena dachlėtina, visai užmiršau. Ašgi tau lauktuvių atvežiu iš Sibiro. Saliutė, būk gera. Atneš mano lagaminą. Tame amžino įšalo krašte, kur aš buvau prievartą nukeliavęs, gyvena tokie siauraki žmonės. Samojedais arba nencais vadinami. Tai to krašto moteris nešio stebuklingus vilko dantų karolius. Saliutė, ačiū. Eik mėgoti. Palik bus vienas. Mes pasikalbėsim kaip vyras su vyru, gerai? Gerai. Tuos karolius nešio ir vyrai. Tie karoliai saugoja samajedus nuo nelaimių ir mirties. Tadulį,
Tegu jie saugo ir tave. Tėvulė, pas mamą ateina toks karininkas. Karininkas. Ir man sako, būdiš baltat, čirtionak ubiu. Nekalbėk taip. Šiūtas. Šiūtas. Tai mėnai, Tadulin? Tai tokias dviejų su viršum metro ilgio žuvis. Sibiriokai jas sibirsko makulom vadina. Galvas? Kaip šerno. O dantis kaip vilko. Vienam žvejui pusė irklo tik čirkšt ir nukantam. Nebūčiau matęs, nebūčiau patikėjęs. Tėvulį, negerk, einam namo. Ne, Tadulė. Eik vienas. O tu ar grįši? Galbūt. Kada nors. Eik namo. Ir saugok motiną.
Tadulį, einame žvejoti. Tadulį. Dvasiškas tėvelis. Dėdė Jokūbas siuntė dvasiškam tėveliui žuvų. Dvasiškas tėvelė. Nenorite kalbėti? Tai bent linktelkite galvą. Ar baltoji dama laukia manęs, dvasiškas tėvelė? Dvasiškas tėvelį, ar atsimenat, kaip kažkada, prieš daug metų, kalėdodavo susukot į Jėvos Marijos trobą, radot girtą Jokūbą ir babytę jūsų belaukiančią. Išdėjote tada Jokūbą į šuns dienas. Dvasiškas tėvelį, kai sėdote į roges ir atsukote nugarą, tad aš pirmą kartą nusidėjau. Matyt, pats velnės man, sukuždėjo jausiai, kištelt liežuvį, dvišaką gyvatės liežuvį, va taip, va. Tai buvo mano pirmoji nuodėmė. Kokia klausimė? Man skirsite. Dvasiškas tėvelis. Kaltas, labai kaltas. Pasikorė. Lygas po širdimi pakuždėjo į tvartelį. Nuėjau, pamačiau, ant kablio pasikabinės, nežinau, kur pulti. Pastvėrus dalgį nukirtau virvę. Buvo jau miręs, felčeriukas atgaivino. Bėgė, šaukė, vis nenoro gyventi, negyvensiu. Atvežė į durnyną. Ten savo norą išpildė, numerį. Amžina, jau matėlisi. Simonai. Tėvai. Sveika, Marija, dangaus karalienė. Viešpats su tavimi, Jėva Marija. Aš matau tavo rankas siuvančias angelams rūbus. Tik kodėl iš juodos drobės? Aš matau tavo akis,
toli nepasiekiamų į gelmę įrusenančias žvakutes, kurios apšviečia mane, mano mirties valandą. Babytė Jėva Marija, pasiimk mane pas save į dangaus aukštybės, jeigu esu to vertas. Amen. Thank you.